Naktis, kodėlgi dabar temsta taip anksti, aš nežinau, kas gali man pasakyti. Va, apšvietimas nuo langų. Einugi aš į AS, ar aš nežinau, kaip vadinasi, tiksliau vėliau pasakysiu saloną. Čia praeinu, o čia yra karate pamokos. Darysiu snagučius su emi priemonėm, tai bus labai įdomu pažiūrėti. Pasirodo, salonas vis tik vadinasi AS. Netgi kosmetologijos centras. Štai jau esu centre ir emi meistrė manęs laukia, darysime mes mano nagučių korekciją, parodysiu jums rezultatą. Šiuo metu jie yra va tokie pas mane priauginti geliniai, bet man nepatiko, kaip mano meistrė šį kartą padarė man korekciją, nenuėmė tų mano gauburėlių. Na, matyt, labai skubėjo, nes dažniausiai darome tiesius tokius, o šį kartą jie vis tik lenkti šiek tiek. Nu, žiūrėsim, kokį grožį man padarysiu emi priemonėmis. Tai ką, visą apsipatenkinus grįžau namo su savo emi manikiūru. Štai galite pamatyti, kaip atrodo nagučiai. Šitas nagas tiesiog be nieko. Ir va, tikriausiai labiausiai fokusuoja. Čia naujausios rudens tendencijos. Štai taip, čia tokiais tarsi pasislėpsiu. Va, geriausiai jums fokusuoja, ne? Fainas manikiūrčikas, patinka, man tai labai like. Faina iš tikrųjų išbandyti kartais kitas meistrės su naujų požiūrių, naujom tendencijom ir tararam. Tai va, pavaikščiosiu mėnesiuką. Kaip žinote, pas mane nagai yra gelinis priauginimas ir aš darausi kolekciją. Dėl ko aš su geliniais nagais? Dėl to, kad man taip yra labai patogu, nes aš kai darau šukuosenas, makiažus, tas rankas dažnai drekinu į ką nors, tai mano nagai labai labai dažnai nusilupdavo greitai, tai man super yra patogu ir taupau tiesiog tokiu būdu savo laiką. Ankstyvas rytas ir aš važiuoju į Nemenčinę, ogi Nemenčinė yra šalia Vilniaus ir ten yra Vilnika iš parduotuvė. O kokį ten yra? Ten yra kaldrų, paduškų ir įvairiausių gėrių. O iš tikrųjų važiuoju užsakyti čiužinio savo tėveliams. Noriu jiems padaryti staigmeną ir atnaujinti jų lovą. Bet apie tai plačiau papasakosiu, kai čiužinys jau bus pagamintas. Nes, kaip sakant, neaušinkim burnos anksčiau laiko. Tai va, ir būdama ten, galbūt išsirinksiu savo kažką. Reikėtų gal kažkokių pagalbių, kaldrų, kas čia žino, gal čia didės mano greitai šeima. Gal čia keisis mano gyvenama vieta, tai vat čia reikia pasipildyti. Tai kai nuvažiuosiu ten, būtinai jums parodysiu tą vietą. Ten yra iš parduotuvė, tai reiškia ką, kad ir kainos yra kitokios. Tačiau ten visko yra ir galima netgi pasigaminti pagal užsakymą. Tai vat. O, viena sekundė atrodo ir apšvietimas visai pasikeitė, bet aš taip buvau naktį, o dabar jau dienojim. Iš tikrųjų važiavom per mišką, tai dėl to gal buvo taip gan tamsu. Dar balsas toks pakeimęs, be pusryčių visas. Kodėl važiuoju taip anksti ryte, nes nu, reikia į darbą po to važiuoti, o vakare jie dirba tik iki 5. Dėl to yra labai patogu, kad ryte nuo 7:30 galima nulėkti ir viską susitvarkyti. Va, parašyta iš parduotuvę. Atvykom. Apie patalinę, man jau norisi iš karto viską pirkti ir imti. Netgi ir vaikučių yra žaismingų dalykėlių. Šiaip tai čia pažiūrėjus yra visko ir kaldrų ir įvairiausių kitų pluoštų galima pačiupinėti ir pažiūrėti, kokie čia žinukai būna. Iš parduotuvės esmė yra tokia, kad viskas čia yra daug pigiau. Vat pagalvytę galima paimti už 4 eurus, kas nėra brangu. Tikrai dekoratyvinės pagalvės tik po 3,50. Čia yra tikrai labai pigi kaina akcija. Tai va, štai taip atrodo, nedidelė parduotuvytė, bet labai daug visko sukrauta. Tikrai galima atvykti ir išsižiūrinėti. Ir čia malonioji konsultantė, kuri jums pagelbės. Jūs
Žiūrėkit, kokio dydžio yra pagalvė. Palyginus su mažesnėm, tai ji yra didžiulė. Kas turite didelę lovą arba jums trūksta didelės pagalvės jūsų lovai, tai nu, nerealus sprendimas. Išėjau iš parduotuvės, žodžiu, pusę jos išsinešiau. Planavau užsakyti čiužinį, bet nusipirkau tą kaldrą, dar dvi pagalvės ir dar patalinę, kurios visiškai neplanavau, bet buvo labai labai gražus raštas. Susikrovė viską į bagažinę, tai va, pažiūrėkite, čia yra satino patalinė ir kaip ji nuostabiai atrodo. Nu, tikrai labai švelnutė, man raštas labai patiko, labai gražus, nes parduotuvėse, kiek esu žiūrinėjusi, tai raštai, nu, nelabai gražus, o šitas mane tiesiog pakerėjo. Kiek graži saulė šviečia, kad neįtikėtina tiesiog toj lietuvėliai mūsų, kur pastovė lietus. Tai ką, užsakiau aš tą čiūžinį tėveliams dovanų surprizui ir labai patiko tai, kad kainos tikrai nėra žvėriškos ir labai patiko tai, kad galima parinkti išmatavimus, kokius tik nori, nėra taip, kad vat standartas toks ir daryk, ką nori. Nes mano tėvų lova yra senų, senovinė, sovietmečio turbūt laikų, parvežta neaišku iš kur ir ten tie išmatavimai tikrai labai nestandartiniai. Sugalvojau, kad užsakysiu kietesnį čiūžinį, nes mano mama labai mėgsta mėgoti ant kieto ir jinai rėkia, kad jai bus per minkšta, dėl to jinai nenori naujos lovos. Tai va, užsakiau kietesnį čiūžinį ir ant čiūžinį, kuris yra minkštas. Čia yra pigesni čiūžiniai dėl to, kad į juose viduje nėra jokių spiruoklių, yra tik paralonas, bet jis yra ir kietas, ir minkštesnis, kokių tik norit. Ir ta kietoji dalis, nu, tikrai toks įspūdis, kad man davė pačiupinėti, kad ten yra viduje kažkokios spiruoklės. Tai va, žodžiu, padarysiu tokius ir pliziuką, žiūrėsim kaip bus, pagamins, sakė, visai greitai, tai kitam tikiuosi kažkuriam video jau galėsiu įdėti. Na, o pagalvės ir patalinę pasiėmiau jau dabar. Nes tikrai kainos nėra didelės, išbandysim, pažiūrėsim, ten yra ir su vilnom, su viskuom, kaip galėjot matyti iš mano praeitų kadrų. Tai tikrai verta, vat, šventėm, puikios dovanos, labai nebrangios ir tikrai praktiška, galų gale žmonės ir svečius susilaukia, ar ne, į namus ir jos reikia apkloti, paguldyti ir panašiai, tai vat lėkite iš parduotuvę. Sakė, kad greitai startuosiu internetinę parduotuvę, kol kas yra Facebook'e ten kažkokios nuotraukos ir panašiai, tai Facebook'ą atguosiu nuorodą po video, galėsite apsižvalgyti ir kai startuosiu internetinę parduotuvę, tikriausiai irgi sužinosiu, aš sakau, be interneto šis laikais gyventi neįmanoma. Esu namie ir esu žiauriai padinga, galit pamatyti po mano mėgstuku pilką bliskutę. Pasidarė taip šaltą namie sėdint, kad paėmiau ir apsirengiau. Šiandien man atseit nedarbo diena, bet tai yra tik kabutėse, nes esu biletėnį dėl vaiko priežiūros, nes turim vėjaraupių. Bet kai prisėtau prie darbinių mailų, tai žinokit, prasidėjau pusdienį gal kokį. Tai žodžiu, gerai, kad padėjo man mama prižiūrėti vaiką, nes būtų šakės. Aš nesivaizduoju, jums irgi taip yra su darbu, kad negalite visiškai nueiti, pavyzdžiui, biuletenio ir nebedirbti, nes pas mane tai, žinokit, yra taip, kad, nu, neįmanoma. Tiesiog neįmanoma prisėdi prie mailo ir po to viens po kito plaukia, byra kaip žirniai ir, žodžiu, pabaigos nėra. Bet dabar ne apie tai, prisiruošiau pagaliau. Jūs girdit tos garsus, girdit, nu, žaidžia vaikelis mano, susiaurinti vieną savo drabužį, kuri ruošiausi jau ilgai susiaurinti, nes jis kabo ant manęs kaip maišas. Čia yra tokia suknytė, kuri yra, man atrodo, iš Shein, ar tai Romve, man labai patiko tas korbatkos, bet jis ant manęs kabėjo kaip maišas, tai nusprendžiau susiaurinti, žiūrėsim kaip seksis, jeigu nesiseks, išmesiu lauk, nes, nu, žodžiu, tai va, tokia mandinguolė namuolė esu. Dar trumpai norėjau pasidalinti visomis savo patirtimi dėl mėlio siurblių. Mano mamite buvo nusipirkusi siurblį mėlį, pasistengsiu jums įdėti nuotrauką. Ir, žodžiu, istorija tokia, kad siurblio kaina yra nemažai, apie 200 eurų buvo mokėta, buvo išpirkta netgi garantija iki 5 metų, kad jau užtikrintai tas siurbliukas veiktų. Iš tikrųjų, jo siurbiamoji galia yra labai gera, bet po kažkiek siurbimų aš pakeičiau maišiuką, buvau keitusi jau ne kartą tą maišelį. Ir matyti tą kartą ne iki galo kažkokie ten dantukai suėjo ir taip toliau, bet nepaisant to siurblys užsidarė, jis toliau siurbė.
kol vieną dieną jis man pradėjo smirdėti. Aš galvoju, kame čia reikalas, nužiūriu, nieko nežiūriu, nunešiau ir garantinį servisą, pasakė, kad sudegė kažkoks variklis, nes į jį pateko smėlį. Smėlio, žodžiu, naudojau ne pagal paskirtį, aš tokia šokė, galvoju, pagal kokią paskirtį. Nu, ta prasme, sirbi namus, kažką sirbi, nes pateko smėlio į variklį, žodžiu, variklis ten sudegė, keitimo variklio kaina 106 eurų ir kadangi čia, žodžiu, negarantinis dalykas, tai pati turėčiau pasikeisti. Aš tai buvau šokė, mama jo labiau, nu tiek sumokėta už siurblį. Ėjom ir pas patį pardavėją, ne tik į garantinį, nes žinia, pas mus garantinis yra monopolė. Vienas garantinis yra praktiškai visiems vos ne prekių ženklams ir ten remontuokitis. Yra du meistrai, kurie vieningos nuomonės laikosi dėl visko ir nieko tu jiems neįrodysi. Nu tai žodžiu, ko pasakoje kreipiamės į vartotojų teisės irgi ėmė, žodžiu, ten aiškinosi tą siurblį, žodžiu, istorija su siurbliu truko gal kokius 3 ar 4 mėnesius, kol perėjom per visas instancijas ir pirmus kartus mums nepasakė garantinis, kad buvo įdėtas blogai maišiukas, tiesiog sakė, kad siurblis nenaudotas, naudotas ne pagal paskirtį ir dėl to sugedęs. Mes negalėjom suprasti, tik po vartotojų teisių mums buvo nuotraukos atsistos po pirmos apžiūros siurblio, kur buvo aiškinama, kad buvo blogai įdėtas maišiukas. Tai jūs įsivaizduokit, kad reikėjo tiek trintis, tiek visko, kad garantinis užuot patį pirmą kartą pasakęs mums, kad blogai įdėtas maišiukas ir dėl to atseiti vyko gedimas. Mes turėjom 3 kartus vežti į tą garantinį, vieną kartą turėjom vežti į topo centrą, iš kurio beje pirkom siurblį. Ir tada dar vežti į vartotojų teisės. Žodžiu, nu, laiko suikvota bilinkiek, pinigų suikvota bilinkiek. Ir ko pasakoje, dabar tą siurblį galima tiesiog išmesti, nes įsivaizduokit keisti variklį už 106 eurų ir kai naujas siurblis kainuoja apie 200, nu, yra nesąmonė, ar ne? Bet aš jums nepataru pirkti mėlio siurblių, būtent tokio modelio, kadangi nėra jokio daviklio, kuris parodytų, kad blogai įdėtas maišiukas. Siurblis vis tiek siurbė, jis vis tiek įsijungia ir jeigu jūs mikronų neten pateikysit, tai tada siurblį tiesiog teks išmesti lauk. Matyt, apsauginės sistemos nesukurtos taip, kad smėlis nepatektų į patį siurblį. Tai va, čia buvo mamom, kurios, nu vat, nori siurbti fainai savo namus, nori turėti fainą siurblį, ko pasakoje, pavyzdžiui, turint Samsungą siurblį, kurį mes ten turim jau N metų ir pirktas labai nebrangiai, jis labiau pasiteisino negu mėlė už 200 viršum eurų. Tai, va, tokia pamokėlė ir dabar turim seną Samsungą ir neturim naujo siurblio. Tai galvojam, ką čia dabar daryti su tą mėlę sugedusią, gal mesti iš 9 aukšto savo malonų. Na, ne, tokiais dalykais neužsiminėsim, bet tiesiog, kad mano patirtis būtų naudinga ir jums. Einu toliau siūti, nes aš kaip pradedu su jumis pliurpti, tai tie mano video tiesiog nesibaigia. Sėdžiu savo siūnu ir priejau tokios vat, krizinės nuomonės, kad iš tikrųjų, nu, kur mano svajonės, ta prasme, kad nu, aš dažniausiai turiu kokią nors svajonę. Paskutinė mano svajonė buvo kosmetinė, aš ją įgyvendinau, o dabar neturiu svajonių. Labai svarbu ją susigalvoti ir galvoju, kogi aš noriu. Ar atrodo, tą turėjau, ko man norėjo daugiau. Ne, sveikatos, tai čia natūralu, bet čia nesvajonė. Aš apie tokius kažkokius gal labiau momentinius, materialius dalykus. Nežinau, kokios yra jūsų svajonės. Pasidalinkit komentarams skirtoje vietoje, gal aš nusikopinsiu kieno nors svajonę. Nežinau, gal čia asmenybės krizė, kai nebeturi svajonių, ką jūs manote. Aš labai tikiuosi, kad tai momentinis dalykas man, nes aš dažniausiai turiu svajonių tam tikrų. Žinokit, projektas pavyko, čia aplinkui mane bardakas bilinkoks. Susiaurinau suknytę iš galo ir matote, dabar jie eina palei mano figurytę. Atrodo viskas šikipiki ir štai tokią suknytę jau galėsiu namuose nešiotis. Svarbiausia, kad
Reikia išlyginti ją ir viskas bus ok. Nesitikėjau, kad vat, pasiaurinus iš galo įsivas padaręs ir iš šonų viskas atrodys daug geriau, negu buvo iš pradžių. Su tuo savo the worst outfit in my life gal ir baigsiu šį video. Nebuvo jis per daug gal prasmingas ar kažkoks, bet nežinau, vargu ar įmanoma pastoviai kurti kažkokį tokį turinį, kur turi pamokomąją gyvenimišką prasmę ar informatyvus ten dalykai ir panašiai. Nu tiesiog, mūza yra mūza visam prasmėm. Būna jį visokia, kartais įkvepia dirbti galbūt, o kartais įkvepia neturėti svajonės. Netikiuosi, kad čia neįsikvėpsit jūs. Dabar vaikštau su štai tokiu biziku dažniausiai, nes kasgi yra, nusėmiau plaukus prie auginamus, tai dabar masažuojas galvą ir užsidėsiu greitai vėl savo lūkučius prie auginamus. Informacija tokia, kad maniškiai auga kaip augė, dabar jau ataugė gerą tokį gabalą jau tie plaukai, kurie pas mane buvę seniau ir jų tokia tekstūra ir jų struktūra ir tankumas, taip kad dar meteliai vieni kiti ir būsiu vėl gakasi su savais plaukais, bent jau labai tikiuosi. Tai va, ta optimistiška gaidelė ir baigsiu šį video. Ačiū Jums už dėmesį, mano gražuolis, ir iki sekančio susitikimo.